Karaliaus pasididžiavimas lazdynai. Vardą lazdynai paveldėjo iš nedidelio kaimelio, kuriame buvo vos kelios dešimtys gyventojų. Dabar lazdynuose įsikūrė 42 tūkstančiai vilniečių. Naująjį gyvenamąjį rajoną žiedą juose architektų gatvė. Pravažiavai ją ir jau gali tvirtinti šitą lazdynuose matęs. Architektų gatvė. Pavadinimas turi ir simbolinę prasme. Už šį gyvenamąjį rajoną grupė architektų ir inžinierių apdovanota Lenininė premija. Vincentas Šileika, Vilniaus namų statybos kombinato vyriausias statybininkas. Algimantas Kleinotas, to paties kombinato vyriausias inžinierius. Vytautas Balčiūnas, miestų projektavimo instituto vyriausias architektas. Gediminas Valiuškis, Vilniaus vyriausiasis architektas. Architektas Vytautas Breidikis, vienas iš lazdynų autorių. Vytautas Čekanauskas, autorių kolektyvo vadovas. Ligi šiolė Lenininė premija būdavo skiriama už unikalius visuomeninius pastatus, už monumentus. Pirmą kartą ji paskirta už masinę industrinę statybą. Gyvenamųjų namų statybos maštabais mūsuose nieko nenustebinsi. Tik per paskutinį dešimtmetį 100 milijonų mūsų šalies gyventojų atšventė įkurtuves. Tai pasiekta industriniai statybos dėka. Tačiau industriniai statyba turi ir minusų. Įsivyravo nuomonė, kad statybiniai paneliai nedėkinga medžiaga architektui. Miestai supanašėja. Lazdynų autoriai įrodė, kad ir industriniai statybos sąlygomis galima sukurti gražų ir patogų gyventi miestą. Lazdynai statėsi miškingoje kalvotoje vietovėje. Ją sumaniai panaudojo architektai. Štai pagrindinė magistralė Kosmonautų prospektas pravesta šlaito išgrauša. Taigi būtai natūraliai izoliuoti nuo gatvės triukšmų, svarbiausiojo gyvenamųjų rajonų priešų. Gatvių lazdynuose vos trys. Tiesiomis išdėstyti mikrorajonų centrai su prekybiniais, buitinės ir kultūrinės paskirties pastatais. Pėstiesiems takai ir alėjos, labai pamėgtos lazdyniečių. Naujose rajonuose žmogų dažniausiai slegia monotonija. O štai lazdynų architektai, komponuodami erdvę, siekė įvairovės.
sulaužytos konfigūracijos penkiaukščiai išsilenkia pagal šlaito liniją. Pirmą kartą šalyje stambiaplokščiai namai pastatyti skersai šlaito. Prie kiekvieno tokio namo statybininkai po tris kartus permontuodavo kraną. O kaip dažnai statybų vieta parenkama ten, kur kranams patogiausia važinėti? Kad graži, natūrali lazdynų gamta nenuniokota, kad pastatai augo į aplinką, turime būti dėkingi ir projekto autoriams ir tiems, kurie statė lazdynus. Lazdynų autoriai savo mokytoje architektūroje laiko Vilnių, tad kokiomis senojo Vilniaus užstatymo tradicijomis jie pasinaudojo? Labai sunku yra pasakoti. Negu dirbti, ne, Vitka, mums lengviau paibražyti yra. Miestai, kaip ir žmonės, turi savo biografiją. Ta biografija, iš tos biografijos mes semiame savo stiprybės. Mes projektuodami atsižvelgiam į tą biografiją, projektuodami naują miestą. Maros pagrindinis tos Vilniaus biografijos bruožas, tai žmogiškas, humaniškas mastelis. Mastelis aukščių, mastelis santykių tarp žmonių. Ir mes tą stengiamės mastelį pervesti į naują, socialistinį mastelį, bet remiantis tuo senuoju žmogišku kažkokiu tai santykiavimu masteliu. Vat mūsų tai Lazdynuose buvo pagrindas. Visos tos mūsų praėjimo gatvės, uždarimo perspektyvos, norėjęs, kad tas santykis visgi būtų naujam mieste. Mes mokėmės iš Vilniaus senamiesčio, kur ir iš viršaus matėm jį ir natūroj galėjom patys pergyvent tą, savotišką, reiškia, emocionalinius pergyvenimus, estetinius pergyvenimus, jaust tą jaukų, besikeičiantį, mielą tokį, tapybišką. Žmogišką vat tą tokį. Teisingai, tai galbūt taip ir padėjo, kadangi mes buvome būdų provincialai, atvažiavę į didelį sostinę, iš provincijos. Ir mums baisą didelį įspūdį padarė. Ir tradicija. Priešingybė. Jeigu architektai projektuodami naujus gyvenamosius rajonus pasinaudotų progresyviomis savojo miesto architektūrinėmis tradicijomis, miestai nesupanašėtų. Miestą tik tada galima mylėti, kai jis tave myli. Iš tikrųjų, žmogui ne vis tiek, kuris gyvena, ką jis mato pro savo buto langus.
medžius, upės klonį, mišką ar tik kaimininio namų sieną. Žmogui ne vis tiek į kokią aplinką jis patenka išėjęs iš savo namų. Jeigu jį prislėgia pastatų maštabas, užgožia judėjimo ritmas, žmogus pasijunta mažas, vienišas, niekam nereikalingas. O jų gali būti ir taip, ir aikštė, ir alėja, ir kiemas, tartum papildomas buto plotas. Priklauso, mylime savo miestą, savo rajoną, ar nemylime jau. Sociologai tą meilę vadina mokslišku terminu – identifikacija su gyvenamąja vieta. Jie teigia, kad architektūra auklėja žmogų, nes tai toks menas, su kuriuo žmogus nuolatos bendrauja, tiek gatvėje, tiek savo bute. Lazdynus galvoja patys lazdiniečiai. Na, aš jau nieką nemainyčiau. O kas čia jums patinka? Na, todėl, kad čia labai jauku. Mes svečiuose pas fotomenininką Antaną Sutkų. Jis vienas pirmųjų Lazdynų gyventojų. Pavyzdžiui, kiekvienas žmogus turbūt džiaugiasi naują būtą gavęs. Bet man atrodo, kad Lazdynai ypatingi tuo, kad juose ta naujakurystės toks įspūdis neišdyla dar ir penktus ir turbūt ilgiau gal tik juose neišdils. Lazdynai ypatingi tuo, kad juose žmogus labai gerai jaučiasi. Jie atitraukti nuo miesto, nuo reikalų, nuo triukšmų, nuo mašinų. Ir man atrodo, kad vat, Lazdynų poveikis žmonėms yra teigiamas. Lazdynuose žmogui gera. Jisai užsimiršta savo reikalus, užsimiršta viską, jis atsiskleidžia irgi. Ir fotografui, man ir malonu ten fotografuoti, kur žmogui gera, ir man ten gera. Nes aš ten turiu galimybę padirbėti, padarysi ar nepadarysi rezultatą, tai čia nežinai, bet
Aš turiu daugumą, kas nuotraukus darytus iš Lazdynų, tai yra iš mano kiemo viskas. Gal todėl, kad aš rodinamas miestą noriu parodyti ne architektūros, netgi grožį, to aš ir nelabai sugebu parodyti, manau. O parodyti tos architektūros poveikį žmonėms. Taip sakant, kad architektūra, jos grožis atsispindėtų žmonėse kaip veidrodyje. Viskas vienas kiemas ir vienų kiemų gyventojai, apart žinoma nuotraukų, kurios darytus iš helikopterio, iš lėktuvų. Galbūt mūsų stebėjimai, pokalbiai su lazdiniečiais buvo atsitiktiniai. Mes kreipėmės į architektą docentą Jurgį Vanagą, kuris apie Lazdynus sukaupė didelę sociologinių tyrinėjimų medžiagą. Siekiant išsiaiškinti, kaip vertina savo rajoną patys Lazdynų gyventojai, pirmą kartą Lietuvoje buvo atlikti išsamūs urbanistiniai sociologiniai tyrinėjimai. Buvo išplatinta speciali sociologinių tyrinėjimų anketa, kuri apėmė 58 klausimus. Klausimų skalė labai plati, pradedant gyvenamosios vietos pasitenkinimu, baigiant šiukšlių pašalinimo formomis. Gauti įdomus preliminariniai duomenys. Pagrindinis gyventojų nusistatymas savo gyvenamosios vietos atžvilgiu atsispindi klausimuose, atsakymuose į klausimą, ar liktumėte gyventi savo gyvenamojoje vietoje, jei būtų galimybė pasirinkti bet kurią gyvenamąją vietą sostinėje. Gautas rezultatas yra sensacingas. 91,5 gyventojų pareiškė liktų gyventi gyvenamojoje vietoje, reiškia dabartinėje gyvenamojoje vietoje, jei jiems būtų galimybė pasirinkti bet kurią vietą Vilniuje. Skaitome, kad tai yra pats didžiausias įvertinimas gyvenamojo rajono iš gyventojų pusės. Dabar kokiegi pagrindiniai rajono privalumai, kad gyventojai taip aukštai šį rajoną įvertina? Į anketos klausimą, ką jūs labiausiai vertinate Lazdynuose, dauguma atsakė gražią aplinką. Antroje vietoje įdomią pastatų architektūrą. Trečioje vietoje poilsio galimybes ir ketvirtoje vietoje gerus butus. Vargu ar galima geriau įvertinti gyvenamąją aplinką, kur žmogus praleidžia savo laisvalaikį, kuris regeneruoja savo dvasinės ir fizinės jėgas. Kamgi bus panaudota ši gausi medžiaga? Žinoma, visų pirma, tai ne smalsumo patenkinimui. Pirmiausia, ji bus panaudota tam, kad būtų galima tobulinti naujų gyvenamųjų rajonų projektavimą. Jei yra žinoma, kad aplinka formuoja žmogų, o šią aplinką kuria architektas, vadinasi, nuo jo veiklos didžia dalimi priklauso, kiek bus sėkmingas naujo žmogaus formavimo, jo asmenybės socializacijos procesas.